Labas rytas, draugai mano, tai mes varom dabar nuo pat ryto kraujo tyrimus ir šlapimą priduoti. Iš tikrųjų, užsidėjau savo naujus batukus ir po to varysiu nagučius susitvarkyti. Tai va tokie truputį reikaliukai nuo ryto, tai keliaujam kartu. Viskas atvažiavau, man atrodo, dabar bus paskutiniai tyrimai kraujo ir šlapimo, jeigu aš neklystu. Nebent ten vėliau dar kartą bus, bet man atrodo, čia, žinokit, tiesiog paprasti bendri tyrimai patikrinti, ar viskas gerai. O po to, nu dabar man bus šią savaitę jau 32 savaitės, tai kitą savaitę varysiu echoskopą daryti ir tikrins jau, ar apsivertęs vaikas, ar pasiruošęs, kaip sakant, jau įsistatęs. Nors aišku, sako visi, kad gali jisai vartytis dar, gali jinai vartytis dar iki ten vos ne 36 savaičių, man atrodo. Bet jau tokiu metu vis tiek turėtų būti apsivertus. Tai tie vizitai dabar va bus truputį tokie artimesni, nes šiaip aš kas mėnesį maždaug eidavau, o dabar realiai kas 2 savaitės reikės atvažiuoti, viską patikrinti viską. Tai va, varom dabar kraujuką priduosiu ir viskas. Aš taip, pavyzdžiui, šlapimą visą laiką turiu suvinioti popieriuką, nes man pats nejaukiausias dalykas yra tiesiog tą šlapimą, žinokit, nešti. O šiaip aš esu jau kalbėjus, kad aš lankausi visą nėštumą Inmedikoj. Čia mano šeimos gydytoja yra labai gera ginekologė Jakštienė, pas kurią aš einu. Tai kažkaip tai man tai viskas labai super Inmedikoj. Viskas man jau pabaigė. Iš tikrųjų, aš niekada nebijau kaip kraujo ėjimo, aš kada net ir žiūrėti. Bet šlapimą iškart patikrinau, viskas gerai, liuks ir varom dabar nagučius susitvarkyti. Pasiėmiau tokių sneksų. Pas manikiristą, nes aš šiandien nieko nevalgiau, o po to man žiauriai silpna pasidaro per tas 2 valandas, tai iškąsim biškį. Labutės. Labutės. Žodžiu, dabar visur populiarūs nagai juodai, blizgantis, kur su flešu šviečia. Tai toj parodysiu, kaip atrodys, šovėm ir mes tokius. Pasiruošiu pamatyti 3, 2, 1. O Dieve, kaip blizga. Būsiu tokia blizganti. Iki švenčių dar pasimatysim, bet iki gruodžio 23 būsiu su tokiais. Kas per integravimas čia sakai? Nežinau, aš nesuprantu. Nu tai va, aš sakau, čia va šitas dalykas panašiai. Kiek čia daug nežinai? Ne. Daug įpyliau nemažai. Įpyliau nemažai. Gerai, dar kapsulę tada įdedam. Kodėl čia taip sunkiai? Va, kapsulė čia dedasi, dedam kapsulę. Matau, kaip čia smirda, pavostą. Gerai. O jungia nėra kažkokio, kur tipo praploviklis greitas yra bejingo? Belė kurį galiu trauk? Jo, trauk belė kurį. Šiaip aš buvau uždėjus skaičiukus, bet vakar Matas nusprendė, kad jisai nori kiekvieną dieną traukti pats savo. Pagal nuojautą. Manau, tai manęs negaus. Mes gausim kažką įspūdingo. Aš tai žinau, kas čia yra. Tai pasta. Tau, tai kodėl nebalinanti? Tai balinanti, mes visada šitą naudojam. Ne? Ne, mes perkam balinančią, o čia nebalinanti. Bet šitą aš buvau uždėjus skaičiuką tipo mėnesio vidury, nes buvau apskaičiavus, kad mums baigsis dantų pasta ir tipo tu atidarysi
Ir kaip tik mums jos reikės, bet... Ai, tai čia tiesiog savo dovaną pasidaryti. Galima sakyti ir taip. Mano antras skaičiukas, žinok, visai didelis. Eim, nufilmuok tu man. Kaip aš atsimenu. Žiūrim, ką tu man čia parūpinai, ką tu čia man išrinkai. Beauty blenderis. Toks mažiukas. Čia kur šunys valgo? Jo. Kaip tu žinai, kas yra beauty blenderis? Ką šunys valgo? Super dovanėlė. Ačiū tau, brangusis. Ateina dabar klientė, turiu šiandieną vieną, tai padirbsim ir baigsiu kažkur tai už 2 valandėlių, padarysime procedūrą ir taip, žinokite, eina mano dienelė. Greitai parodau savo darbo vietelę, mano kalėdinės dekoracijos. Varau įleisti jau. Fun fact, kas nežino, aš dirbu su tokia kaukė, žinokite. Užsidėsiu parodyti jums kaip atrodo. Kaip apokalipsė tokia. Kas galvoja, kaip aš galiu dirbti besilaukdama, tai šita kaukė yra mano išsigelbėjimas. Apdengia visą veidą, apsaugo nuo visų dūmų ir nieko neužuodžiu su ja. Kur tu užuosi kažką tai su tokiais filtrais. Baigiau darbuką, išleidau klientę savo ir varysiu dabar kažką tai reikia vakarieniai pasidaryti. Dabar, žinokite, yra 6:30. Ir aš jau, ta prasme, mano baterija organizmo yra kokie 15%. Jau raudonai dega. Jaučiu tiesiog, kad nelabai turiu daug jėgų, bet dabar pasigūglinau ir užsimaniau pasidaryti tokias salotas. Aš nežinau, kas yra salotų mėgėjai tarp mano dabar žiūrovų, bet, ta prasme, man salotos tai yra pats skaniausias dalykas. Aš, pavyzdžiui, turiu antrą pusę, kurio vardas yra Matas. Ir jis iš vis salotų nemėgsta. Ir tada toks žmogus susipažįsta su tokiu žmogum kaip aš. Ir mes, kai valgom, mes darom switchą. Tai reiškia, kad kaip man ateina patiekalas su vištienos salotom ir bulvėm, ir jam tas pats ateina, aš jam perdodu savo bulvės, jis man perdoda savo salotas. Ir mes tai valgome 10 metų. Aš 2 salotų, jis 2 bulvių ir tokie žmonės susitokia ir laukiasi vaiko. Gerai, dar nesusitokiam, bet jie, žodžiu, kartu eina pro gyvenimą. Va taip. Tai aš užsimaniau salotyčių ir galvoju, reikia varyti iki parduotuvės viską susipirkti. Taip, pasidariau tokį sąrašiuką. Čia grinai yra kaip senovinių laikų, ta prasme, man geriausiai visą laiką ant popieriaus susirašyti. Ir po to vaikštau tokia kaip durniukė parduotuviai, bet nežinau dabar, ar eiti iki Maksimos, ar eiti iki Šiliuko. Tai žodžiu, dar vis svarstau, dabar biškai pasėdėjau, matosi turbūt ant manęs, kad aš jau nebeturiu tiek energijos, kiek ryte turėjau, bet pavalgysim ir galėsim eiti ilsėtis, montuoti jums šiandienos video ir vėl įkelti. Tai norėsiu dar nufilmuoti jums mano salotytės, kaip jos gavosi ir ar skaniai gavosi. Tai varau iki parduotuvės ir viską supirksiu. Man tiesiog tik baisu, žinokite, kokią sumą gausis, nes aš žinau tiesiog, kad kiekvieną kartą, kai nueini į parduotuvę, kiekvieną kartą 30, 40, 50 eurų, čia man dar šiaip visokių dalykų į namučius reikia. Biški pasibaigia daug visokių, žinau, tokių dalykų kaip pienas, grietinė, kiaušiniai. Tai žodžiu, reikia ir visokius tokius dalykus susipirkti. Tai žodžiu, bandysim žiūrėti, kiek čia pinigėlių padėsim šiandien. Prasme, aš nežinau, ar man gyvenimas
duoda dabar visokius tokius dalykus, kad tiesiog aš turėčiau turinio, ką jums kelt, kad aš jums neprikolinu. Dabar aš einu ir pamačiau vištieną numestą ant žemės. Ar aš būčiau jeigu aš nepakelčiau? Tai, ta prasme, aš galvojau, priešais eina žmogus su Maksimos maišeliu, aš prie jo priėjau. Sakau, gal čia jūsų vištiena iškritus iš Maksimos maišelio. Sako, ne. Nu, tai aš dabar einu su ta vištiena. Ir ką? Ir kaip kiti žmonės randa ten 100 eurų pasiema, aš radau vištienos Kaune centre, tiesiog ant gatvės. Nu ir gerai. Tikiuosi niekas prenkų kokio nefilmavo ir manęs į YouTube neįkels, tipo, kas pakelia vištieną numestą ant žemės. Laura, važiuojam. Čia tai būna, kai vyro žodis yra man įsakymas. Sakė išmesti vištieną ir nedaryti nesąmonių. Nu, aš jau apsidžiaugiau. Tai va. Pasikviečiu, kad maišus man parnešta namo. Oi, draugai mano. Antiek ištroškus grįžau. Išleista buvo 60 eurų. 2 maišai. Iš tikrųjų, žinokite, nemažai visko nusipirkau, bet labai daug tokių prieskonių, ryžių, makaronų, kruopų, tokių visokių labai daug dalykėlių paėmiau. Tada sūrių, pieno, grietinės, grietinėlės, visokių tokių dalykų. Mėsos, paėmiau tik tais vieną, bet iš tikrųjų mėsytės mes turim namie. Tai žodžiu, va tokių visokių dalykėlių paėmiau ir varysim dabar daryti salotas. Kai jau pro niekur nepratelpė, nes pilvas visur daugas. Tai savo salotom šiandieną reikės visai nemažai produktų ir tikėkime skaniai gausis. Iš tikrųjų, pirmą kartą bandysiu šitą bolivinės balandos. Žodžiu, pirmą kartą bandysiu, tai tikiuosi, kad skaniai šitos kruopytės čia jaučia gausis ir bandysim pasidaryti su avinžirniais. Tai žiūrėsim, kaip čia gausis. Žiūrėkit, kaip čia skaniai atrodo. Ir dabar man reikia sudėti visus likučius ir reikės išmaišyti. Noriu jums parodyti, čia va mano avinžirniai, saldžios bulvės ir vištytė. Reikia iš tikrųjų paragauti, čia iš viskaniai. Labai. Žodžiu, toj parodysiu, kaip atrodo. Norėjau išsimaišyti, tai neatrodo kaip nuotraukoj, bet jau paragavau ir belenk kaip skaniai, žinokit. Jau 9 valandos vakaro net yra, žinokit, užtruko, kol pasidariau. Bet aš dabar skaniai pavalgysiu. Čia prisikroviau, tai kaip lyg būčiau, žinokit, nedaėdžius. Bet belenk kaip valgyt noriu. Tai nemanau, kad čia tiek man tilps, bet pavalgysiu skaniai ir galėsiu eiti jau į lovytę. Iš tikrųjų, pirmą kartą tokias pasidariau. Patinka belenkai. Iš karto laiminga. Tai viskas, draugai mano. Uždarom šitą šiandienos vlogą. Įkeliu iš karto jums dabar. Ir pasimatysime mes rytoj. Ane? Tikiuosi smagiai susižiūri jums šitie vlogai. Ir
Nežinau, jeigu matot, kad kažką reikėtų patobulinti, pasakykite man. O aš dabar žiūriu savo Rotten Mango, ką žino, ir pavalgysiu skaniai vakarienę. Tai labanaktis jums visiems. Iki rytojaus.